Labai diena. Labai diena. Ar norėčiau susimokėti baudą už ne vietoj pastatytą automobilį? Dabar turiu jau dvi baudas, nes vėl pasistačiau automobilį neleistinoje vietoje. Tavo gražios rankos. Palauk. Neišjūk šviesos. Palauk, lėtai, lėtai. Ar aš prašiau nuleisti koją? Ko aš tai nematęs tam tavo užkampį? Rūgusio alaus? Ką čia darai? Buik! Aš gimnau. Ei, štai aš noriu, supratai? Ką? Negali? Kitaip, ką? Kaip toks aš įkalbą. Matai? Žiūrėk. Negas esi? Šliundra! Taigi aš laukiu.